Tai buvo paskutinioji grupė festivalio Mano garsai 2007. Ir tiesiog, kad man būtų drąsiau, nes scena iš tikrųjų nėra tokia maža, jūsų yra daug, aš šalia savęs kviečiu renginio organizatorių Marių Norvaišą. Sveiki dar kartelį. Šiltoka, taip? Šiltoka, karštoka čia tiesiog, ne tik šilta. Karšta, smagu, kai karšta, sakau, geriau šilčiau negu šilčiau. Na, o mane pakvietė, kad scenoje būtų smagiau, aš taip pat, lygiai taip pat pakviesiu komisijos pirmininką Alfredą Kukaitį, kad mūsų visiems dar smagiau čia būtų, gerai. Na, o kadangi šventė mūsų eina į pabaigą, visi turbūt ir pavarkę, ir geros nuotaikos, aš manau, kad dar kartelį norėčiau pagarsinti rėmėjus, be kurių ši šventė taip ir nebūtų įvykusi. Štai tokie mūsų festivalio rėmėjai. Ačiū jiems, jų logotipus dar mes matysime šios dienos monitoriuose. Na, o to tarpu, aš turbūt gal prieš teikdamas padėkos dovanėlės, norėčiau galbūt ir... Gal pirmininkas kažką norėtų pasakyti? Na ką, mano garsai tampa mūsų garsais, jūsų garsais ir tie garsai. Pasirodo, vis dėlto yra tikriausiai reikalingi, sprendžiant iš to, kad esame kartu. Ačiū už tai, kad buvome, kad būsime ir kitais metais nebejoju, kad festivalis dar labiau paūgės ir taps dar svarbesniu, nei yra iki šiol. Taigi, susidariau tokį įspūdį, kad toks festivalis reikalingas Lietuvai ir teisingai sakau. Džiaugiamės. Taigi, iki kitų metų, aš manau, mes turime labai labai gražaus laiko, kada galime savo draugų rate propaguoti šią idėją, skatinti draugus, kurie galbūt taip pat muzikuoja, prisijungti prie dalyvaujančių šiame festivalyje. Ir aš manau, kad kitais metais mes turėsime ne 22 norinčius kolektyvus, kiek buvo šiandieną, o galbūt 42. Būtų tikrai, tikrai smagu. Taigi, o to tarpu dovanos ir pirmiausia galbūt dar vienas padėkos raštas. Štai kadangi festivalio globėja Kauno rajono savivaldybė, taigi yra padėkos raštas Kauno rajono savivaldybės merui Valerijui Makūnui. Aišku, mes čia turbūt neturime tarpę, tikrai perduosim, asmeniškai pristatysime. Na, o to tarpu iš Lieto kviesime dalyvavusias šiandieną grupės, atlikėjus, ir iš Lieto jam garsiai plojasime jau paskutinį kartą šiandieną ir tiesiog pasidžiaugsime būdami kartu. Kągi, į sceną kviečiu Eglę Jonaitytę, Kauno rajonas Garliava. Taipogi atitenka visiems dalyviams, atitenka firminiai Mano garsų 2007 marškinėliai ir firminis podelis su Mano garsų logotipu. Prašau. Ir taipogi atitenka Lietuvos gretutinių teisių asociacijos Agata prizai. Prizai tai yra prisijungti prie agentūros. Tiesiog įsijungti į agentūrą, galbūt taip pasakysiu. Taip, rasite čia kvietimus, tikrai aš manau, kad tapsite agentūros nariais, Agatos agentūros nariais ir mes jau bendrausime kitų lygmenių. Sveikiname. Taipogi, aišku, vandenėlis atsigaivint, kurį mums įsteigė Druskininkų rase. Prašau. Ilana Krivoščenkaitė, Kaunas.
Grupė Be penkių pirmadienis. Jonava. Vanda Gaidamovič, Vilniaus rajonas, Nemenčinė. Kur plojimai Vandai? Mindaugas Grigaitis, Kauno rajonas, Raudondvaris. Grupė iš Vilniaus Siena. Grupė iš Palangos Šitaip. Grupė iš Vilniaus Džem Džem. Grupė iš Kauno Džesmi. Tai jauniausia festivalio grupė. Big Shot Raseiniai. Grupė RPG Utena. Grupė RPG šiek tiek išvyko anksčiau, mes jiems jau spėjome įteikti, taip toliau. Grupė Aukštinė Rasi Kaunas. Grupė Despite Marijampolė. Grupė Blackout iš Vilniaus. Ir paskutiniai festivalio dalyviai iš Kauno, grupė Groove Solid. Na, kadangi mūsų jau diplomai ir padėkos lyg ir įteikti, dar norėjau pagarsinti vieną prizą, kurį visi dalyviai, šio festivalio dalyviai, gaus nuo organizatorių, tai yra nuo Lapių kultūros centro ir, aišku, manęs. Tai bus DVD diskas, kuriame bus sumontuotas visas vaizdas, kurį šiandieną jūs čia matėte. Taipogi koncertinis garso įrašas, kuris buvo atliktas. Taigi šį dalyką gausite nemokamai, taip, kai tik jis bus padarytas ir mes susisieksime kažkaip jum galbūt paštu ar kažkaip išsiūsime. Taigi paplojame visiems dalyviams, kurie taip šauniai šiandieną dalyvavo. Aš manau, kad rankų nenuleisite ir kitais metais mes turėsime jau dar šiek tiek aukštesnį lygį, nes lygis, kaip matau, kyla. O dabar tiesiog linkiu gero vakaro, gero kelio, grįžti į savo namučius ir toliau kurti. Ate, mylėjai, bye bye. Viso gero vakaro linkiu visiems, iš tikrųjų kurkit, muzikuokit ir lauksime jūsų kitais metais.